nebelieka perdainavimo 3 dainų. Finale. Nes jis tiesiog jau atidirbo savo funkciją. Nebelieka balsavimo telefonų skambučiais, lieka balsavimas telefonų žinutėmis, bet, kaip žinia, jau nuo šių metų telefonų kortelės yra registruojamos. Tai mes tik dėl šios priežasties ir laikėm žiūrovų, tiksliau komisijos viršenybę virš žiūrovų balso lygiųjų atveju, kad tų telefono kortelių galėjai pirkti kaip bulvių parduotuvėje, užsirašai Mickey Mouse'as ir jau tu užsiregistravai. Dabar jau šita galimybė teoriškai bent jau yra dingusi, pašalinta ir jeigu nori, tu turi užsiregistruoti visiškai oficialiai savo kortelę. Tai prašau, dabar ta yra permaina žiūrovams, kad lygiųjų atveju nugali tas atlikėjas arba atlikėja, kuris arba kuri turi daugiau žiūrovų balsų. Tai vadinasi, nebereikia perdainavimo. Ir finale, ir pusfinaliuose šitas bus. Ir finale, ir pusfinaliuose, visur visoje atrankoj žiūrovų yra pirmenybė lygiųjų atveju prieš komisiją. Bet šita naujiena yra žiūrovams. Dalyviams naujiena kokia, tai yra tai, kad iki lapkričio 11 galima teikti paraiškas, iki lapkričio 25 mes išrinksime tuos, kurie jau dalyvauja atrankoj ir, va čia va dėmesio dalyviams, ir iki kūčių, vis sakau, iki kūčių, iki gruodžio 23 dienos jau reikės atsiųsti ir visiškai pabaigtą dainą. Dabar pateikiant paraišką dar galima ir demo versiją pateikti, bet jau reikės ir visiškai pabaigtą dainą, tam, kad neatsitiktų taip, kad jau kai sudedam ir surikiuojam visus į pusfinalius, staiga pasirodo, kad, žiūrėkit, 3 vienodos dainos pateko į vieną pusfinalį, arba čia išsirikiavo vien alternatyva, o ten vien popsas ir panašiai, nes mes kaip rengėjai turėjome tik tai va čia bus demo ir mes tada jau žinodami, koks atlikėjas, koks jo potencialas arba su kuo jisai dirba, suprantam, kad padarys gabalą, vis tiek padarys iki atrankos. Tai dabar jau teks padirbėti ir pasiruošti iš anksto.